Žemaitija, jam atrodo ir Žemgalė iš kartų. Žemaitija narubaisa į adnų pėsnius dėtską. Tariu, čia interesnas, kad būtų tą mnogą žuvotnui. И каждый что-то делает или что-то крутит или так. А что я люблю, да, aš turėjau vištą, dabar turiu angį, visi nors žinot, kaip tą angį vadinu, visi nors žinot, kaip tą angį vadinu, mano angis lopatonas, mano vištą šiurpa, šiurpa, o veidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda, o veidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda, aš turėjau angį, dabar turiu žasį, visi nors žinot, kaip tą žasį vadinu, visi nors žinot, kaip tą žasį vadinu. Mano žasį nirgitonas, mano antis lambatonas, mano viška širpa, širpa. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. Aš turėjau žasį, dabar turiu antį. Visi nors žinot, kaip tą avį vadinu. Visi nors žinot, kaip tą avį vadinu. Mano avį šiltė vilna, mano žasis girgitonas, mano antis lapatonas, mano viška čiurpa, čiurpa. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. Aš turėjau avį, dabar turiu karvę. Visi nors žinot, kaip tą karvę vadinu. Visi nors žinot, kaip tą karvę vadinu. Mano karvė salus pieno, mano avį šiltė vilna, mano žasis girgitonas, mano antis lapatonas. Mano višta šiurpa, šiurpa. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. Aš turėjau karvę, dabar turiu arklį. Visi nors žinot, kaip arklį vadinu. Visi nors žinot, kaip arklį vadinu. Mano arklis darbininkas, mano karvė salus pieno. Mano arklis šiltė vilna, mano žasis girgitonas. Mano antis lapatonas, mano višta šiurpa, šiurpa. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. Aš turėjau arklį, dabar turiu berną. Visi nors žinot, kaip tą berną vadinu. Visi nors žinot, kaip tą berną vadinu. Mano bernas darbininkas, mano arklis darbininkas, mano karvė salus pieno, mano arklis šiltė vilna, mano žasis girgitonas, mano antis lapatonas, mano višta šiurpa, šiurpa. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. O gaidelis, kad tarėtų labai gražiai gėda. Так.